Sveiki, esu Justinas Andrijauskas, įmonės UAB Altum Retail pardavimo vadybininkas. Sveiki, web seminaro žiūrovai. Ir šiandien aš jums pristatysiu naują apsaugos sistemą, itin efektyvią apsaugos sistemą ir Lietuvoje dar nelabai žinoma, tai yra rūko užsklanda. Ši sistema užsienyje jau yra plačiai naudojama, Lietuvoje iš tikrųjų dar ją žino nedaug kas, bet yra kelios įmonės, kurios ją naudoja. Tai visų pirma, kas tai yra per sistema? Tai rūko užsklanda yra, kaip ir minėjau, labai efektyvi apsaugos sistema. Ir jos pagrindinis principas yra toksai, kad įsibrovimo metu jinai paskleidžia itin tirštą rūko debesį, kuris visiškai panaikina matomumą. Ir esmė yra tame, kad jeigu įsibrovėlis nieko nematys, jisai nieko negalės ir pavogti. Toks paprastas yra sistemos principas. Taip pat svarbus dalykas būtų, kaip šitas aparatas iš vis veikia. Tai jisai naudoja skystį, tai yra vandens ir glikolio mišinį. Ir jisai turi tokį, pavadinkim, mini boilerį, kuris kaitina skystį. Ir įsibrovimo metu jisai tą skystį paskleidžia per šį čia. Na, o sakykim, kokie yra privalumai šitos sistemos, lyginant su kitom apsaugos sistemom, tai tuom, kad kitos apsaugos sistemos jos yra pasyvios. Tokios kaip signalizacija, kaip apsauginiai varteliai, vaizdo kameros ir panašiai, jos tik tai įspėja apie galimą pavojų, apie įsibrovimą, apie įsilaužimą ir panašiai. Šita sistema jinai aktyviai kovoja su įsibrovėliais, tai yra šokiruoja, jį išgazdina, na ir dažniausiai tai yra daugumą atvejų įsibrovėlis pasišalina, nespėjęs nieko pavogti. Na ir, sakykime, dažnai užduodami klausimai. Ar dūmai yra kenksmingi? Daug kas to klausia. Ir šitas aparatas, kaip ir minėjau, naudoja vandens ir glikolio mišinį, kas nėra kenksminga. Ir tas pats skystis yra naudojamas ir naktiniuose klubuose, taigi tai nėra kenksminga. Taip pat, ar tai gali pakenkti įrangai, kuri yra parduotuvėje? Ne, taip pat ne. Dėl to, kad jeigu sistema yra gerai sumontuota, teisingai nustatyta, tai tiesiog neturės įtakos jokiai įrangai, nes, na, tai tiesiog neturės įtakos įrangai ir negalės jos sugadinti, sakykim, taip. Ir daug kas iš tikrųjų klausia, ką man reikalinga šita sistema, jeigu aš turiu signalizaciją ir jeigu aš turiu apsaugos tarnybą, kuri mane saugo. Tai iš tikrųjų tai yra vienas pagrindinių principų šitos sistemos, kad, kaip ir minėjau, yra aktyvi apsaugos sistema, kuri ne tik tai perspėja apie pavojų, bet ir kovoja su įsibrovėliu. Tai kadangi vagystė gali užtrukti nuo pusės minutės iki maksimum 2 minučių, o apsaugos darbuotojai arba, sakykime, policijai, jinai gali užtrukti nuo 7 minučių, nuo 10 minučių iki 15 ir panašiai, tai nusikaltėlis per tą laiką gali pavogti ir spėti pasišalinti, na, ne laisvai spėti pasišalinti. Tai šitos sistemos toks ir yra principas, kad kovoti, tai yra išvyti nusikaltėlį iš karto, kai jisai tik įsibrauna į patalpas. Na ir kokio aparato, sakykime, reikėtų jums, arba kiek jisai kainuoja, irgi yra svarbus klausimas, tai na, viskas priklauso nuo patalpų. Šiaip yra pagrinde naudojami trys šitie aparato modeliai, tai yra, čia mes turim 1100i taip vadinama, taip pat yra 600, šiek tiek mažesnis, yra 2200 modelis. Šitie yra pagrindiniai modeliai, dar yra mažesnis, kuris labiau naudojamas itin mažose patalpose arba namuose. Ir, na, sakykim, pradėkim galbūt nuo 600-ko. Jisai gali padengti, sakykim, rūku padengti patalpas, kurios yra iki 700 kubinių metrų, iki 700 kubinių metrų patalpas. Šitas aparatas yra šiek tiek galingesnis, jisai gali padengti iki 1700 kubinių metrų patalpas, na ir yra dar galingesnis, kaip minėjau, 2200, kuris padengia iki 3700 kubinių metrų patalpas. Ir tai yra skaičiuojama, tai yra dūmų padengimas per 60 sekundžių, tai yra per minutę.
Taigi, tai buvo, sakym, pagrindinė informacija, na taip pat galbūt būtų svarbu, tai yra, kur tai galėtų būti panaudojama, tai čia galbūt netgi reikėjo nuo to ir pradėti. Bet, na, paminėsiu, kad tai iš esmės gali būti, sistema gali būti naudojama bet kur, kur yra reikalinga apsaugoti turtą nuo, sakykime, žaibiškų vagysčių, taip vadinamų. Ar tai būtų, net ir mokykla, ar tai būtų parduotuvė, ar tai būtų bankas, ar įrankių parduotuvė, nesvarbu. Ši sistema yra skirta apsaugoti būtent nuo žaibiškų vagysčių. Tai tiek trumpai informacijos, kokios bendros informacijos. Dabar norėčiau yra vienkartinė sistema, ta prasme, kaip jinai yra užtaisama, ar jinai vieną kartą suveikia ir po to jau vežti pas meistrus reikia? Labai, labai geras klausimas. Šitame aparate yra skysčio buteliukas, na, priklausomai dar nuo aparato, bet jisai gali išprūkšti iki 4-5 kartus. Tai yra, išpurškimų užtenka 4-5 kartams vieno buteliuko. Didesniam aparatams šiek tiek mažiau, mažesniam šiek tiek daugiau. Sakykim taip. Atsakiau klausimą, taip? Malonu. Taip, tai kol kas klausimų draugai neturėsit? Kol kas atrodo, kad sužinom viską, būtų malonu pamatyti. Tai tvarkoju tada, gal taip ir padarom. Tai prašysiu atsisto čia. Na, gal pasirodysiu ir aš. Tai ką, 3, 2, 1, važiuojam. O kaip mes rasime išėjimą? Čia nereikia. Nežinau, žinokit, tikrai neįsivaizduoju, bet tikriausiai atvagis turėtų tą patį klausimą. Nematau net savo rankų prieš save. Girdžiu, kad ploja, bet nežinau kas. Tai. Ačiū už puikią demonstraciją, iš tikrųjų. Ačiū Jums, kad dalyvavot. A Jūs matot kelią? Nematom, žinokit, nieko nematom. Tai vagis nieko nepavoktų. Vagis tikriausiai nieko. Nebent kokio šokoladuko nuo priekystalio. Supratau, tai galit pasakyti daržovams tą patį. Čia. Sveiki. Taip pat matėte gyvą demonstraciją. Mūsų rūko užsklandos. Na ir kaip minėjau, dažniausiai, jeigu šita sistema suveikia ir tai yra... Jeigu jinai yra sumontuota parduotuvėje ar bet kokioje kitoje patalpoje ir įstaigoje, ir jeigu yra įsilaužimas, tai na, dažniausiai yra niekas nepavogiama, arba yra pavogiama tai, kas yra arčiausiai išėjimo, tai yra šokoladukas, yra kramtoma guma ir panašiai, tai yra tai, ką mes spėjom, tai ką įsibrovėlis spėjo pagriebti, pabėgdamas būtent iš patalpų. Tai tiek, ačiū, kad žiūrėjote ir iki susitikimo kitą kartą.